Mėly Telšių vyskupijos žmonės, džiaugsmos dėl mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus prisikėlimą, lai užpilt mūsų širdiais tuštumas ir lai nuvei šalin visas baimės. Ten, kur priimams prisikėlęs Kristus, įsivyraun ramybę, taiką, sugyvenims ir džiaugsmos tarp žmonių, tautų, valstybių. Melskim, kad kuo daugiau širdžių atsivertom prisikėlusio Kristaus malonę. Šios Velykas mums, Telšių vyskupijos žmonėms, ir asablybės, nes šventam vyskupijos įsteigimą šimtmetį. 1926 metų balandžio 4 dieną popiežius Pijus XI įkūrė Telšių vyskupiją. Dėkodami Pondeivui už per 100 metų patirtą anuo ištikimą globą, už vyskupus, kunigus, pašvestūsius ir pasauliečius, už gyvą tikėjimą liudijimą, džiaugsmą ir išbandymų tiesas, prašom, lai šventuoja dvasia ir toliau ved Telšių vyskupiją, stiprin anos bendruomenės, žadint pašaukimus, atnaujint tikėjimą, gyda istorijas žaizdas ir padaro anon bronze prisikėlusią Kristaus liudytoją šiandienas pasaulyje. Sveikinu jumis, brangieji, su šventom Velykom ir su vyskupijos šimtmečiu. Linku toliau kurti gyvą, mylantę ir viltį sklendantę bažnyčią. Aleliuja.